Porankis nuleistas. Jūsų saugumui ir komfortui atlaisvintus saugos diržus rekomenduojama palikti viso skrydžio metu. Taip pat virš jūsų galvos yra įgulos kvietimo mygtukas, švieselės skaitimui ir oro ventiliatorius. Planšetiniais kompiuteriais ar mobiliais telefonais nustačius skrydžio režimą galima naudotis viso skrydžio metu, tol kol įgulos nariai leis tai daryti. Prašoma nustatyti skrydžio režimą dabar. Nešiojamais kompiuteriais ar didesniais elektroniniais prietaisais draudžiama naudotis lėktuvui riedant, kylant ar leidžiantis. Minėtus įrenginius palikite rankinio bagaže, po sėdyne esančia prieš jus ar daiktadėžėse virš jūsų galvų. Mes norėtume jums priminti, kad rūkymas yra griežtai draudžiamas šio skrydžio metu ir tualetuose yra įrengti dūmų detektoriai. Ponios ir ponai, dėkojame už dėmesį ir linkime jums malonaus skrydžio. Thank you.
seatbelt tight until captain has switched it off. However, for your comfort, but especially for your safety, we recommend to leave your seatbelt strap on.